Kas naujo meilės horizonte? Senai žiūrėjome šią poziciją, taigi žiūrime artimiausių periodų. Kas naujo meilės horizonte? O ar matome kokį asmenį? O meilės horizonte mums kalba apie tai, kad tą, ką jūs norėtumėt ir to, ko jūs laukiate, pirmiausiai jums reikia išeiti pačiam į sveikatą. Tai jūs kažko tai dar neišgydėte savyje. Ir meilės horizonte negali ateiti niekas nauja, jeigu jūs patys neleidžiate savo išeiti iš šito uždaro narvelio. Matote? Jeigu jūs patys save ribojate, štai čia rodo mums papildomai, nuo komunikacijos, nuo žmonių, kurie norėtų su jumis bendrauti, patys neinicijuojate ir neskatinate tarpusavio ryšio, smagios komunikacijos, neinate į lengvumą bendravime, užstringate svarstymuose, vertinimuose, tai kažkas tai naujo, kai po nesutvarkymo seno niekas negali ir ateiti. Nes yra baimių, yra nežinomybės, yra kaip ir jau subrendęs tas poreikis, kad žmogus ateitų į jūsų gyvenimą, bet jūs turite užbaigti seną. Tas, kas yra likę, ar tai yra nuoskaudos, ar tai yra nepasitikėjimas, ar tai yra nepasitenkinimas, ar tai yra apribojimas save patį nuo išorinės komunikacijos, tai kažkas tai nauja pas jūs ateiti negali. Tai yra bendro pobūdžio informacija ir tiems, kas rezonavo, yra tokia žinutė. Imkite visą savo gyvenimą su aplinkybėmis į savo rankas. Ir bet kokiu atveju jūs sulauksite to savo šanso. O kol jūs stebite ar ne kažką tai iš išorės, pas jūs tiesiog negali ateiti ta nauja pradžia, su kuria galėsite, žiūrėkit kaip gražiai mums šneka, su kuria galėsite dalintis abipusiais jausmais ir kurti labai gražius santykius. Taigi šie metai yra likimo rato, fortūnos rato metai. Sukite tą ratą, inicijuokite patys, nes būtent tie, kurie šioje situacijoje rezonuoja, jiems yra patarimas. Būkite aktyvūs, nelaukite pasyviai, nes jūs tai tiesiog sarpdins. Kam reikalinga asmeninė analizė, jeigu kažkam tai sunkiai klostosi santykiai ar santykių tema, kreipkitės asmeninę žinutę ir mes tai analizuosime.